Jo, Valinskas pas mane. Ir pirmoji praleista naktis Serbijoje. Gal nebuvo pats geriausias variantas pasirinkti nakvynę šalia Načnyko. Nes čia yra, nu, visai netoli. Nulis per brūkšnelį 24 valandas dirba. Tai čia tai buvo naktį. Vum, vum, viena mašina prilėkė, čia hebra iššoka, ar tu nesupranti, čia veis prie vandens, ar kur čia ką jie. Po to supranti, kad visi varo į Načnyką, kažko nusiperka ir išvažiuoja. Tai tai va, keletą kartų buvo. Čia biški pariekavo, biški muzikos, ir po to vėl dingdavo. Bet viskas gerai. Saugiai, išmiegojau, nelabai gerai. Tai va, šiandien bandysim ieškoti vietos. Jau stabilesniai stovyklavyti ir palisėti dieną, ar gal net dvi. Tai ką man reikia pasidaryti, reikia užsipilti vandens. Nes vandens turiu porą litrų ir viskas, daugiau nebeturiu. Iš mano 15-16 litrų rezervato, tai ne kažką ir beliko. Susirinkau savo pūslės, pasiėmiau porą puslių, porą butelių. Ir galvoju, čia reikia apsieiti. Ir tenais yra ta keurą parą dirbanti parduotuvė. Nu, galvoju, ten užsuksiu, nusipirksiu to vandens, arba gal kreuklę turėsiu, užsipirsiu. Ir taip pamatė mane, tai visi sužiūro, aš taip, hello. Ir tai viena motis, hello, hello. Sakau, do you speak English? Yeah, yeah, okay. Tai turbūt viena iš nedaugelių moterų, apskritai personų per visą kelionę, kuri tikrai gerai išnekėjo angliškai, taip maloniai labai pašnekėjom. Pripildė vandens iš butelių, sako, ne, tau nemokamai, kaip pasakau čia savo visą kelionę. Tai sakau, jūs turite gal Wi-Fi? Jo, sako, turim. O, tai sakau, nes ten toks pusiau parduotuvė kabakas. Tai sakau, atsinešiu pusryčius, pavalgysiu aš pas jūs ir to pačiu vlogą įsikelsiu. Jo, sako, drąsiai, čia tau viską, kavos. Tai užsipildžiau vandens ir dabar lėkiu tenais, pabendrausim ir pasidarysiu savo darbus. Nu, pusryčiai trasą. Nu, šuniukas. Pririštas. Gerai čia gyveni. Geriau nei aš. Nu, perėjom čionais. Sakė, čionais geresnis internetas, bet vis tiek labai lėtai kelia. Padarė kavos vietinės, įdomus prieskonis. Bet nebloga, nebloga. Tai va, čia man ir užpildė to vandens. Šuniukas net atėjo palaikyti kompanijos. Manau, reikės arba kompą palikti, kol statysios palapinę ir tvarkysios daiktus. Arba šerinti savo internetą. Na, žiūrėsim. Okay. Thank you for everything. I will go. Yeah. Safe trip. Thanks. Thanks. Where you go now? Where you go now? To the Black Sea. Really? Yeah. How many days you travel so far? Next week will be 2 months. Really? So 2 months more need to finish the trip. So total 4 months. Funny to camera though. Huh? He said move the camera. He think that you will record him. You are slow. And you travel alone? Yeah. And where you sleep in the night? In the tent. Nice. I like that. Yeah, good. I spent this night over here. Yeah, where did you sleep last night? Here. Here. You see the box? So down to the little bit, get down. Yeah, so find nice grass. So I pitch my tents. Nice. Great. Mostly in the tents. Where are you from? Lithuania. Oh, nice. My God. I like that. Long way. Yeah, but you travel alone, man. Why? Bring some girl with you to no. Much better fun in the tent. Huh? Yeah, in the tent, but on the trip it's not so fun, no, I guess. Just put some stick on the lips. Yeah. Seriously, take a glue, put English. Yeah. That's it, in the tent. I will think about that. Yeah, good idea, man. Yeah. Yeah, I agree with you when you travel and only yeah. Some tape and that's it. Yeah. Under the kayak or maybe on the rope. Yeah, or put on the kayak. But in the night time in the tent, better than alone. Yeah, but only
Still, for Seoul is better. Yeah. But 4 months, wow, that's yeah, long, 4 months. No luck so far? No luck, so yet, especially when the waters right now still up, rise. Yeah, but depends what kind of lures you have. You need to maybe change something, because in Danube you have a lot of good fish for, especially for spinning. I will try. Yeah, try. Because I'm, I put the spinning and I will paddle all the time, you know. Oh, okay, yeah, you just put the rod behind you and Yeah, and paddle, because I don't really have time for spinning. Fishing and paddle. Yeah. Yeah. Yeah, better to try closer to the coast. Uh-huh, to the shore. Yeah, to the shore. Mm-hmm. You have fish, especially if you have some bushes in the water, then you can try, you can catch a good fish. Yeah, but it's also complicated not to lose the... Yeah, I understand, but when you, example, tomorrow if you take a rest, you can try. Yeah, I will try it. Yeah. Take your time, enjoy. Yeah. Okay, guys. Take care, brother. All bye. Bye. Safe trip, bro. Yeah. Nu štai, maloniai pabendravom. Žodžiu, vlogai keliu, bet pagrindai iš savo interneto, nes jų labai prastas buvo. Taip pat pašnekėjom nemažai apie pabėgėlius iš Sirijos. Tai sako, pasisaugok va šitoj ypač zonoj, va kur ir sakiau, 4-5 dienas ir kluosiu pasienių, nes Sirai, tie pabėgėliai, bando patekti į Kroatiją. Nes iš Kroatijos jie gali tada pabėgti į Vengriją, iš Vengrijos jau į kitas šalis ir jau į Europą pačią, į gilumą. O iš Serbų jie negali niekaip pabėgti, visos sienos uždarytos. Tai va, kurie bando prasprūkti, tai va būtent per šitą atkarpą nuo čianais, nuo Bezdau miesto, čianais kur yra, iki pat tos distancijos, kiek dar eina Dunojus pasienius, serbai, kroatai. Tai va šita visa atkarpa tokia, sako, nu, pasisaugok, nes va jie ir bando tą Dunojų perplaukti visose miškuose, trainiuose, slampėje, slapstosi, tai ypač to būtent šita pasienio zona, va jų yra. Pasako, paskui jau, kai išplauksi tik tais į Serbiją, kai paliksi jau kroatų šone, tada tau kaip ir nieko. O šiaip apie pačius serbus, sako, geri žmonės, bet jaunimas. Sako, jaunimas, va, būna irgi, va, ko reikėtų tau labiau saugotis, va, ypač kai palieki savo kažkokius daiktus, tai va, jeigu ir bandys kažkas kažką apvokti tave, tai bus turbūt arba pabėgėliai tie, sirai, arba tiesiog jaunimas serbų. Tai va, tokių gavau patarimų. Aš sakau, o kaip patys, ar nukenčiat nuo tų pabėgėlių? Nu, sako, nebent žiemos laikotarpiu, kai būna šalta, tai jie įsilaužė kokius nors va, vasaros tuos namukus, dar kažkokius. Ten viduje susikuria laužą, išardo baldus, sukurena, nu, kad šildosi, tai žodžiu, taip suniokoja tuos namus iš vidaus. O sako, daugiau tai nelabai. Tai va, tokios va, informacijos pasidalinom, pabendravom labai maloniai. Smagu, kaip taip angliškai normaliai šneka, tai galima ir daugiau temų pavystyti, o ne tik kur toilet, water, internet, wifi ir viskas. O šiandien pradėjau ir kluoti beveik pusė dviejų, bet kaip ir sakau, kelionėse svarbiausia sutikti kitus žmonės, tai kitiems žmonėms ir tikrai neskaičiuoju laiko ir jeigu yra galimybė, tai pabendrauju ir kur skubėti. Plius, kaip aš nekėjom apie orus, tai sako, dabar jau žiemos irgi vis tolyn, tai sako, tau ruduo turėtų būti tikrai visai šiltas, neturėtum kažko ten jau labai tokio pajusti šalto. Tai mano atveju, aš kai keliauju baidarę, tai man tikrai labai gerai ta šilma. Tik dabar pastebėjau, kad čia tokia nebloga audra prasiautė. Visi medžiai nulaužyti. Taip įdomi ruožais, nes kitur va viskas normaliai, bet čia taip rimtai išdraskyta. Policija, kaip ir sakė, va kartais būdi Kroatijos pusėj. Link manęs neplaukė.
Velnis, atplaukiu į Kroatiją ir dabar policija priplaukė. Šūdas. Hello. Where you come from? Lithuania. Where are you going? To the Black Sea. I just forgot I can't be on this shore, right? I have to be on the Serbia. No. Because the Croatia is not yet in Schengen. This is why I have to be... You must go, you understand. Yeah, I just forgot and I just wanted to swim and... Yeah, sorry. What? No. Viskas. O tarsi aš tik norėjau nusimaudyti gražiam paplūdimį, kuris yra Kroatijos pusėje. Tavo jums parodys ten gražus, meliukas, viskas. Čiki piki, galvojau, va bus proga jis pasipliuškė, nes šiandien gerai kepina. Nu, kaip ir visas likusias dienas praėjusias. Policija dabar čia nai sustojo. Ir žiūri, jau priplaukė. Na jo, jeigu čia toks pasienis ir čia tikrai tie pabėgėliai taip aktyviai bėgioja, bando pasprūkti, tai čia policija yra ką veikti, tai manau dar ne kartą su jais prasilenksiu. Bet tai, kaip pasakiau, aš jau buvau pasiruošęs traukti pasą ir panašiai tos visus popierius. Nu tai be žodžių paklausiu, iš kur esu, viskas ok. Baika sako, čia viskas ok. Nu nieko, atplaukiu čia nais. Toks gal netoks gražus jau paplūdimėlis. Bet čia nusimaudysiu. Nes tuo pačiu tenais buvau sustojęs užsidėti, krauti drono baterijas, nes dabar, kadangi saulė tokia gera, viskai šilės kapoju. Baigiu viską užsikrauti, noriu iki full charge damušti viską krauti, tai va, liko drono baterijos. Ir žiūriu, kad čia nais tokia kaip ir sausesnė vieta. Wow. Taip ir žūt galima. Galvoju, užlipsiu, pasižiūrėsiu, nu, kaip čia atrodo ant viršaus. Ir taip lipu. Ir žiūriu. Ratas pripučiamas. Nesuprasi, iš kur čia jisai. Čia kažkoks takelis eina. Čia džiunglės, iš viso. Biški pripūstas, biški nuleistas. Ką aš žinau, reikia bandyti prisipūsti. Pasipliuškensim. Uhu. Neatsimu, kad pripučiam orato maudžiaus. Uhu. Jaučiasi biški leidžia dėl to, arba kažkas išmetė, arba nežinau, kaip čia nais, kaip jį. Kaip tas atsirado ratukas, bet man tai gera atrakcija. Ir kiek nedaug reikia iki laimės. Va, gauni ratą. Iš karto. Čilas. Lafa. Va, gerai. Geras vanduo. Toksai nei per šiltas, nei per šaltas. Galima atsipalaiduoti. Eina savo. O, čia mano baidarė už dubasino bangos. Nu, laikykis. Tu gali. Nu, jau viskas. Į pabaigą. Dabar iš tiesų galvau, ką su to ratu daryti. Kažkaip čia nais palikti nelabai gražu, nors man to rato ir nereikia. Iš kitos pusės rytoj turėsiu laisvadienį. Tai dar aš jį galėčiau pasiimti.
Rytoj dar pasiplaukėčiau per laisvadienį, pačilinčiau. Paskui nežinau, gal ant kokio medžio šakos palikčiau, kad nu, čia daug valčių tikrai plaukioja. Ir visi tokie pramoginiai, su dėkiukais, su kėdutėm, su staliukais, pledais, tokia pačilinimui. Tai gal kažkas pasimtų tą ratą. Panašu, kad oro neleidžia. Galvau, kad leidžia, bet ne, normaliai laiko. Nes jį ten į krūmus numes kažkaip negražu būtų. Reikia kažkam padovanot, atiduot. O man tai kaip ir griozdas kelioniai. Ai, tarp kitko, ta moteris, su kuria aš nekėjau tada va, toj kaviniai, tai sakė, va, būtent tie pabėgėliai, kadangi neturėjai nei pinigų, nieko, tai va, jie su tokiais ratais bando perplaukti tą upę ir pabėgti į Kroatiją. Bet sakė, jiems sunkiai sekasi, nes čia ta srovė tokia kažkaip vėl gražina į serbus juos, neišėina jiems pabėgti. Jeigu pabėga, tai labai greit ir sugauna. Nu ką, ponai ir ponios, labas vakaras. Atklydau į įdomią vietelę. Čia yra tokios stovyklavietės. Viena, dvi, trys ir eina visa krantinė. Ir eina iki pat iš dalies miesto, kuris yra... Miestas vadinasi Apatin. Tai buvo mintis arba prieš jį stot, arba po jo. Tai galvoju, gal reikia prieš jį vis tiek jau. Saulė leidžiasi. Ir reikėtų kaip prieškotis nakvynį vietos, bet čia žiūriu vieną paskui kitą stovyklavietę, stovyklavietę, stovyklavietę. Po to taip čia žiūriu kažkaip apleist, atrodo. Tai jeigu neklystu, tai čionais yra žmonių sklypai, prie Dunojaus jie yra išsipirkę iš savo karavanus pasistatę. Na, šitas tai jau, man atrodo, senai buvo lankytas. Ir pradžiai aš galvau, gal čia šiaip ta prasme numesti tie karavanai žmonių ir kada nori jie tada atvažiuoja. O žemė valstybinė, bet paskui pagalvojau, paeisiu truputį toliau. Ir priejau va tokį irgi va teritoriją apsitvėrę. Tai matomai išsipirkę žmonės. Tuos turi čia nasiklipus prie Dunojaus. Tai va, aš tai va įlindau į vieną. Tai tikiuosi šeimininkai labai nesupyks. Čia bus ir mano laisvadienis. Tai rytoj visą dieną čia nais praleisiu. Bet turint iš omeny, kad čia atrodo jau senai kieno būta, gal rytoj šeimininkai net važiuos arba šiandien. Vis tiek paliksiu viską tvarkingą taip, kaip ir radau. Laužavietė yra staliukas, yra stoginė, yra net supynės iš padangos.
Bet iš dalies rinkausi šitą vietą ne tik dėl to, o dėl pačių medžių. Nes labai gera uždanga nuo saulės, nes saulė pakils iš šitos krypties. Ir kils. Ir iš dalies tik kokią 4-5 vakaro, nu gal 2 dienos, pradės tą saulę liesti mano palapinę. Tai visas rytas bus pavėsis, tas yra labai gerai. Nes pradžiai buvo gal net mintis palapinę pasistatyti štai va šitoj saleliai. Čia tokia nemažai yra sala vidury Dunojaus. Bet tada aš pagalvojau, okei, dabar tai skamba romantiškai. Bet kai aš ryte prabūsiu 5-6 ryto nuo kepinančios saulės, jau nebus taip fanu. O mintis ta, kad ryte normaliai išsimiegoti, ne ir prabūsti savų laikų, o ne nuo saulės kraštos, tai galvojau, va čia bus visai gerai. Aišku, dabar yra dar tų odų, pasileidu termoseliu, žiūrėsim, kada jisai pradės aktyvuotis normaliai. Nu, jis jau 20-15 minučių jau kepina. Jau lengvas dūmelis eina. Tai žiūrėsim. Kajakas va. Ir rytoj su ratuku. Su ratuku pasiplaukiosiu ir manau, rytoj ir bus paskutinė diena su ratu, paskui aš jį, manau, paliksiu čia va, šeimininkams kaip už atsilyginimą žemės plotelio. Prieš porą valandėlių važiavo serbų porelė ir girdžiu užstrigo, nes šenais molynas žiaurus. Greito šenais šoku į sandalus nubėgo, sakau need a help. Nu sako, jo, kaip nors, sakau, tai išstumiau. Išsistūmė, pavyko. Tai žodžiu, paspaudė ranką, padėkojo. Grįžau, išsimaudžiau, pasidariau makaronų. Šiandien makaronai su tunu. Su tunu, aliejus su tunu, tunas su makaronais. Ir pradedu mėgautis laisvadieniu. Tai va, mėgosiu, išsimiegosiu, per šadintuvo, normaliai, palsėsim. Ir užsikrausiu visą elektroniką. Rytoj geras oras, daug saulės, tai visas panelės išsitiesiu čia nais ant žalės. Bus gerai. Tai va, iki rytojus, bičiuliai. Ir rytoj turbūt padarysiu klausimų atsakymų video. Tai čiau.